Aš turiu pasakyti, kad šių įpirkimų įstatymas praktiškai yra atšaukiamas. Dabar, sakau, praktiškai o čia reiškia, konkurencija yra naikinama pilnai. Taip. Ir tie susitarimai, kuriais dabar yra išleidžiami 10-10 milijonų be konkursų, tai čia dabar šitas Nes bus įteisinta įstatymo. Norėtų įteisinta įstatymo, bet dabar uistragu ir šitas. Taip pat nuolat žiūri vyriausybės posėdžius ir tai pasitvirtinę, tre, na, nu, Taip dažniausiai vyksta, jeigu nesugalvoja kokios nors, nors vėlnevos valdantieji, tai vyksta trečiadienį ir aš tiesiog žiūriu vyriausybės posėdį, ten, na, nu, ir tradiciškai ten už priešner, prieš priimta, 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 priimta. Kondėjas. Ir tiesiog tada atidarau tą tinklą, apie kur yra menčiaga visą posėdžią ir staiga, nu, toks atrodo nekaltas, nekaltas sprendimas viešųjų pirkimų įstatymo papildymas dešimtojo prims traičinio. Ir aš jį pradedu skaityti ir to, nu, atskamba labai įdomiai, kad šio įstatymo reikalavimai, dabar šio įstatymo, reiškia viešųjų pirkimų įstatymo reikalavimai, netaikomi, bet dar darbiavimo sutartims, kurie sudaro dvi ar daugiau perkančių organizacijų. Na nu, tai perkančios organizacijos, nu kas pagal viešųjų pirkimų įstatymą perka? Nu, ministerijos perka, valstybinės įmonės, dar kažkas, nu grubiai šnekant valstybė, nes jeigu perka privatį įmonę, tai ir taip viešųjų pirkimų taip. įstatymą reikia. Tai vat, jeigu sudaro dvi ar daugiau valstybinės įmonės arba ministerijos, ar dar kažkas, tai netaikomas viešųjų pirkimų įstatymas, jeigu bus priimtos tos patavos, kai yra visos šios salgos kartu. Na nu, ir dabar kokios tos salgos? Trys jų yra. Pirma, sutartimi nustatomas ar gyvendinamas dalyvaujančių ir perkančių organizacijų bendradarbiavimas siekiant užtikrinti, kad teikiant viešasias paslaugas būtų siekiama vyriausybės patvirtintų bendrų jų tikslų. Jūs ką nors supratote? Ne. Dar kartą skaitau. Sutartimi tarp perkančių organizacijų, tai sakykime, tarp dviejų ministerijų, tarp Ignyčio ir, ir kokią ten Ambergrydą ar dar ko nors. E... Sutartimi nustatomas ir gyvendinamas perkančių organizacijų bendradarbiavimas siekiant užtikrinti, kad teikiant viešasias paslaugas, nu, teikiant paslaugas būtų siekiama vyriausybės patvirtintų bendrųjų tikslų. Nu, kitaip sakant, jeigu tu vykdai vyriausybės vieną iš sąlygų, vykdai vyriausybės patvirtintus tikslus, tai tavo viešųjų pirkimų įstatymas gali nebegalioti. Tai viso, tai ar gali, vis, ar ar gali, gali valstybės, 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 valstybės įmonė, ministerija nevykdyti vyriausybės iškeltų tikslų? Nu, teoriškai negali. Antra sąlyga. Toks bendradarbiavimas įgyvendinamas vadovaujantis vien su viešojo interesu susijusiais motyvais. Tai dabar jeigu viešoji įstaiga arba valstybės įstaiga arba valstybinė įmonė jinai vykdo kažkokią veiklą, tai aišku, kad tai susijusia su viešojo interesu. Tas jei jeigu lietuos geležinkeliai kažką ten daro, kelius remontoja, tai keliai jūs veža, tai veža yra viešasis interesas. Nu, yra. Ir trečia sąlyga paskutinė - kad dalyvaujančios perkančios organizacijos atviroje rinkoje vykdo mažiau kaip 20 procentų tos rušies veiklų, kurias apima bendradarbiavimas. Tai irgi viskas, viską galima pakeisti po šitą sąlygą. Bet tai, dabar, ta prasme, praktiškai, jeigu tas, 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 tas vat, įstatymas, jisai keliauja, dabar įstatymo projektas keliauja į Seimą, tai praktiškai viešųjų pirkimų įstatymas - anuliuojamas. Veikia ne, ne viena ministerija, o dvi, ne viena valstybės įmonė, o dvi, nes daugiau nereikia, užtenka dviejų, jos sudaro bendradarbiavimo sutartį ir, ir viskas. Kaip, kaip pasakyta, pasakyta taip, bet šitas neviškas. Todėl, kad Seimo pozicija išėjo ne, ne, ne taikomas, tai ir rezoliucija. Netaikomas. Ir svarbiausia, vat, vėlgi, nu, sakau, fantastika, ten lygiai galima atsisukti tą posėdį. Taip, 40 pasėd... sekundžių už prieš nėra. Į Seimą ir prašysim skubos tvarkos dar šimonyti pasakyti. Taip, taip, susitvarkos, jie... nes pada jau svylo. Ne, tai jiems reikia taškyti pinigus. Ir čia yra visiškai atšaukiamas atšaukiam, atšaukiam, viešųjų pasiūlymų. Pasiūlymų nematau, teikiam Seimui ir prašymą svarsyti skubos tvarka šimonyti. E, bet dabar viskas tai užkliuvo. Tikėkime, tik tik kad, kad šitie dalykai nepraeis.